sveiki visi. Taigi atėjo laikas supažindinti jūsų ultravadinę buteliuku, nes laukiam labai daug užklausų, tai pagalvojau, kad video labai praverstų. Labai daug žmonių klausė, iš kokio plastiko yra pagamintas pats buteliukas. Taigi buteliukas yra pagamintas iš silikono, lygiai taip pat kaip žindukas. Jis yra labai minkštas, labai švelnus, sukurtas, kad kažkiek bent atkartotų mamos odą. Jo užsukimas yra įlietas į vidų, taigi nėra kažkokia atskira dalis, kuri padidintų tikimybę, kad prabėgs plakant ar pavertus, jis tikrai neprabėga, nepraleidžia jokių skysčių. Žindukas taip pat yra silikoninis, sukurtas maksimaliai atkartojant mamos krūtį ir turi du voštuvėlius, kurie sustabdo pilvelio putimasi ir atpilinėjimą, ir tai iš tikrųjų veikia. Sulaukiam atsiliepimų, kad tikrai veikia, kad tai nėra tiesiog gudrybė. Tai va, dangtelis yra sukurtas irgi kitaip nei visi. Ir aišku, vizualiai uždėjus to nesimato, bet tarkim nuėmus dangtelį kažkiek, galbūt kažkiek matysis, gal ne, bet yra sukurtas taip, kad žindukas nesiliestų su dangteliu, yra sukurtas taip, kad būtų tarpelis ir jokios dulkės, kažkokie nešvarumai ant žinduko nepatektų. Žodžiu, viskas yra apgalvota, visos smulkmenos, visos detalės, sulaukiam tikrai daug gerų atsiliepimų. Ir mamos sako, kad vaikai ir geria, ir tos, kurios nori kartais pačios maitinančios, kartais palikti vaikelius seneliams ar aukliams, nusitraukti savo pienuką ir išbando N buteliukų, sako neįma, kaip čia dabar daryti, bet tikrai ne viena ir ne dvi jau pabandė ir kad šitų buteliukų viskas būna gerai. Pavyksta ištrūkti kažkur, pailsėti ar kažkokių reikalų susitvarkyti. Tai manau, tikrai kas galvojate duoti vaikui buteliuką, tikrai siūlau pabandyti mūsiškį. Ir turime juos dviejų dydžių, tai yra 240 ml ir 180. Taigi pasirinkimas yra. Ir tiesa, buteliukas atlaiko iki 180 laipsnių karštį, tai galima kaip reikalas užkaitinti, jeigu yra poreikis. Tai va, jeigu turėsi daugiau kažkokių klausimų, mielai atsakysim. Bet tokia apžvalgėlė, manau, pravers daugumai. Iki.